Išmėginkime dar paskutinį skriptą dabar. Spaudžiu setup, rašau pavadinimą personažą. Ir tarkime, aš noriu turėti kontrolerius. Tarkime, animuoju eiseną ir noriu, tarkime, padaryti, kad mano tiesiog vienu mygtuką nuspaudus pasižymėtų visi kontroleriai ir aš tiesiog nuspausčiau S, reiškia padaryti kadrui. Set. Vadinasi, pažymiu visus reikiamus kojos kontrolerius, šiuo atveju reikalingas šitas ir žinoma pelvė. Ir kad nes einant šiek tiek ir aukščiai skiriasi, galbūt ir kelių kontroleriai. Pavadinu, tarkime, kojos ir spaudžiu add. Trykime pikerį ir matome, kad pas mus yra kojos. Jeigu noriu, aš galiu pakeisti spalvą ir kam to reikia, tarkime, pas mus yra 25 kadrai personažo ėjimo ir tarkime, aš padarau, kad pirmam kadre šitą koją gale šitą priekyje, pelvis biškutį nuleista žemyn. Padarysiu suknelę referencą, kad man jinai netrukdytų. Gerai. Ir spaudžiu. Žiūrėkite. Reikėtų viską dabar rankiniu žymėti. Aš dabar spaudžiu. Kojos pas mane pasižymėjo. Spaudžiu S. Kadras yra su vidiniu pelės mygtuku 25. Mes užeinu į 13 kadrą. Na ir 13 kadre viską padarau atvirkščiai. Šitą čia. Šitą ten. Spaudžiu kojos. Spaudžiu S. Štai, pas mus gavos animacija. Galiu paspausti play, matau. Po truputį juda. Na ir žinoma, padarau kažkokią tai pernešimo pozą. Šiuo atveju tai yra 6 kadre. Aš dabar tai tiesiog grubiai ir greitai padarau. Štai taip. Na žinoma, pelvis yra aukščiau. Spaudžiu kojos. Ir S. Kadras uždėtas. Na ir 19 kadre. 19 kadre. Šitą koją pakeliu. Biškutį pasuku. Ir pelvį pakeliu. Viršų spaudžiu kojos. Ir spaudžiu S. Susikūrė kadras. Ir dabar, jeigu paspausiu play, matysiu, kad personažas pradeda vaikščioti. Hop, hop. Tai va, toks naudingas skriptas, viskas veikia. Sekančiose pamokose, kada jau pradėsim personažą animuoti, mes naudosime šito skriptų kur kas dažniau.